Labas rytas, vakar persikėlėme iš Plotan salų į Bodo miestą keltu ir tiesiog nakčiai sustojom prie oruosto. Tai va, o dabar judėsim iki degalinės pasipildinti vandens, turbūt judėsim vėl už miestą. Tarp kitko, labai keista matyti miestą po kelių savaičių vien tik gamtos. Tai judam. Esam degaliniai, prisipiliam kuro, prisipiliam vandens, prieš tai pavalgiam, tai esam sotus, pavalgiam ir laimingi. Mažas stojimas ir keliam toliau. Šitą tiltą ir už jo turėjom posūkį iš karto šalia prisiparkuoti, nes čia yra labai įdomus dalykas, tai yra sūkurys, kuris yra labai galingas. Tai einam arčiau pažiūrėti, kaip jis atrodo. Nusileidom nuo kalvos pasižiūrėti sūkurių čia jūroje, bet kažkaip šiuo metu turbūt jau nėra, tai niekur nematom. Nu, bet dar pasėdėsim, pačilinsim. Šitos upės ir pamatėm plakatą, kur parašyta, kad sūkuriai prasideda tam tikrą dieną, tam tikrų metų. Tai realiai šiandien jie prasidės po 16 valandos apie pusės 5. Tai nutarėm palaukti, niekur neskubėti ir pasižiūrėti, kaip atrodo tos visos pažeminės srovės, visi dalykai. Tai tiesiog čilinsim, pasitęsim ir palauksim. Pastebėjau, kad mano šildymo pečiukas, jisai nebeužsidaro. Kažkas nutiko su traseliu arba traselio šarvu arba pačiu vaštuvėliu, arba sklende ir jis atsidaręs ir nebeužsidaro. Tai va tuo laiku tiesiog iki šitų srovių pasižiūrėsiu, ką galiu padaryti. Radau problemą, pamačiau, kad yra kabelis sulenktas, šarvas lyg ir tvarkoja, tai man reikia atsukti prietaisų skydelį ir pabandyti kažkaip tai jį išlyginti. Taigi man pavyko pakankamai neblogai ištiesinti, dabar pažiūrėsiu, ar veikia ar ne. Panašu, kad veikia, galbūt nereikėtų iki galo ištraukti, nes norisi lenktis vėl ties tą vietą. Tai dabar liko tik tai viską surinkti. Viskas, baigta. Nežinau, ar girdit, bet aš kadangi ant tilto, bet čia yra šitie vandens sūkuriai. saulė šviečia, bet mes sugrįžom iš pasivaikščiojimo ant tilto ir pasižiūrėjom šitos sūkurius. Labai faina, labai gražus. Aišku, tik tai, kad gadina kartais vaizdą komerciniai laiveliai. Bet šiaip visai gražu. Ir dabar mes keliaujam toliau. Pažiūrėti krioklio ir ką tik grįžom, tai manėm, kad tai yra mažesnis kriokliukas, bet kai paguglinom, tai pasirodo čia didžiulis krioklys, labai fainas, pažiūrėjom, aišku, ne iš apačios, bet iš viršaus, tai jo, vis tiek fainas. Mes sustojom šalikeliai pernakvoti, tai va, taip pravažiavom kažkiek kilometrų, pamatėm labai gražius vaizdus ir mes tiesiog sustojom šalikeliai pernakvoti. Šiandien nuvažiavom nedaug, kokių 70 kilometrų, rytoj plano kaip irgi neturim, tiesiog pasigražėti ir važiuoti tolyn. Tai šiandien tiek ir rytoj judėsim toliau.